Alessandro Bariko Jūra, vandenynas. Moli, mano mylimai draugiai. Pirma knyga. Almajerio užeiga. Pirmas. Smėlis, kiek akis užmato tarp kalvų ir jūros. Jūros. Plyti šaltame ore veik praėjusios popietės laiminamos be palievos dvelkiančio šiaurės vėjo. Paplūdimys ir jūra. Galėtų būti tobulybė, reginys dieviškoms akims, pasaulis, kuris plyti ir tiek tylus, vandens ir žemės buvimas, užbaigtas ir tikslus kūrinys. Tiesa, tiesa, tačiau išganinga žmogaus miltelė ir vėl priverčia užsikirsti to rojaus mechanizmą, niekniekis, kurio pakanka sustabdyti didžiąją nenumaldomos tiesos mašiną. Smulkmena, bet įaugusi į smėlį, nematomas įbrėžimas šventosios ikonos paviršiuje, mažytė išimtis, neaprėpiamo paplūdimio tobulybėje. Žvelgiant iš toli, jis atrodo tik juodas taškelis, menkas, niekas, beribėje tuštumoje, žmogus ir molbertas. Molbertas plonomis virvelėmis pritvirtintas prie 4 smėlyje gulinčių akmenų. Jis nepastebimai siūbuoja, be palievos pučiant šiaurės vėjai. Žmogus avi aukštauliais batais vilki plačių žvejo apsiaustu. Jis stovi veidu į jūrą, tarp pirštų sukiodamas ploną teptuką. Ant molberto drobė. Jis lyg sargybinis, tai būtina suprasti, kuris stovėdamas gina tą pasaulio kampelį nuo tylaus tobulybės įsiveržimo. Mažas kilimas įspūdingoje būties dekoracijoje. Juk visada taip, gana žmogaus blyksnio, kad sutriktų ramybė to, kas jau po akimirkos galėjo virsti tiesa, bet dabar vėl tampa laukimu ir klausimu dėl eilinės ir beribės galios to žmogaus, kuris yra kartu anga ir spindulys, durelės, pro kurias atiteka istorijų upės ir nesibaigiantis sąrašas to, kas galėtų nutikti, begalinis plyšys, nuostabi žaizda, 1000 žingsnių takas, kur jau niekas negalės būti tikra, tačiau viskas bus tikra, taip, kaip yra tikri žingsniai tos moters, kurie susisupusi į alyvinę apsiaustą lėtai žingsniuoja paplūdimiu, mūšos linija, iš kairės į dešinę, vagodama dabar jau prarastą didžiojo paveikslo tobulybę. Artėja prie vyro ir jo molberto. Pagaliau atsiduria per keletą žingsnių nuo jo, paskui greta jo virsta sustojusiu nieku ir tylėdama žiūri. Vyras neatsisuka, toliau įdėmiai žvelgia į jūrą. Tyla. Retkarčiais panardina teptuką į vario puodelį ir brūkšteli drobėje kelis lengvus potėpius. Teptuko šereliai palieka blankų tamsos šešėlį. Vėjas skuba jį išdžiovinti, grąžindamas drobėje ankstesnį baltumą. Vanduo. Vario puodelėje tik vanduo. Drobėje nieko. Nieko, ką galima matyti. Be palievos pučia šiaurės vėjas ir moteris dar glaudžiau susisupa į alyvinės spalvos apsiaustą. Plasonai, jau seniai čia dirbate, kodėl nešiojatės visus tuos dažus, jei nedrįstate jų panaudoti? Jis lyg pažadintas iš miego, sutrikęs, pasisuka, kad pažvelgtų į moters veidą. Ir prabyla, ne tam, kad atsakytų. Meldžiu, nejudėkite, tarė. Priartina teptuką prie moters veido, akimirką dvejoja, priglaudžia prie jos lūpų ir lėtai braukia nuo vieno kampučio iki kito. Šereliai nusidažo ryškiai raudoną spalvą, žiūri juos, paliečia jais vandenį ir pakelia žvilgsnį į jūrą. Ant moters lūpų lieka skonio šešėlis, priversdamas ją pagalvoti. Jūros vanduo. Vyras tapo jūra. Jūra. Ta mintis ją nupurto. Kai vėjas paglosto drobę, nudžiovindamas rausvos šviesos atšvaitą, vienišą, baltame fone, ji jau seniai apsigręžusi ir matematinių savo žingsnių rožinių vėl matuoja beribį paplūdimį. Galėtum valandas žiūrėti į jūrą, į dangų, į viską aplink, bet nieko nerastum tokios spalvos, nieko, ką galima matyti. Tuose kraštuose potvynis kyla dar prieš nusileidžiant tamsai, akimirką prieš.
Vanduo apsupa vyrą ir jo molbertą, pasiima juos lėtai, bet ryžtingai. Jie stovi ten, vienas ir kitas, sustingę, lyg mažytė sala arba dvigalvė sudužusio laivo liekana. Plasonas tapytojas. Kas vakarą, kiek prieš saulėlydį, kai vanduo jau siekia krūtinę, jo pasiima atplaukti valtis. Taip nori jis. Sėda į valtį, įkelia savo molbertą, kitą mantą ir leidžiasi parplaukdamas namo. Sargybinis pasitraukė, jis savo pareigą atliko, pavojus praėjo. Kartu su saulėlydžiu gęsta paveikslas, kuriam ir vėl nepavyko tapti šventu. Viskas per tą žmogelį ir jo teptukus. Dabar, kai jis pasitraukė, jau nebelieka laiko. Tamsoje viskas nutrūksta. Nėra nieko, kas tamsoje galėtų tapti tikra.